Vytautas, čempionų vanduo. Vasaros saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas. Uogų vasara ištisus metus. Jūsų romantiškos akimirkos tik dviese. Bičių koldūnai tinka įvairioms progoms. Žalgirio generalinis rėmėjas Olibet. Lažybos lošimo automatai. Skaiva, jokių vestuvių po 10 minučių radio ekranas. M1 laida radio ekranas. Pabėk nuo rūpestėlių.
Vasaros čempionų vanduo. Vasaros saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas. Uogų vasara ištisus metus. Jūsų romantiškos akimirkos tik dviese. Bičių koldūnai tinka įvairioms progoms. Žalgirio generalinis rėmėjas Olibet. Lažybos lošimo automatai. Skaiva, jokių vestuvių po 10 minučių radio ekranas. M1 laida radio ekranas. Pabėk nuo rūpestėlių.
Čempionų vanduo. Vasarą saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas. Uogų vasara ištisus metus. Jūsų romantiškos akimirkos tik dviese. Bičių koldūnai tinka įvairioms progoms. Žalgirio generalinis rėmėjas Olibet. Lažybos lošimo automatai. Skaiva, jokių vestuvių po 10 minučių radio ekranas. M1 laida radio ekranas. Pabėk nuo rūpestėlių.
Gintautas, čempionų vanduo. Vasaros saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas. Uogų vasara ištisus metus. Jūsų romantiškos akimirkos tik dviese. Bičių koldūnai tinka įvairioms progoms. Žalgirio generalinis rėmėjas Olibet. Lažybos lošimo automatai. Skaiva, jokių vestuvių po 10 minučių radio ekranas. N1 laida radio ekranas. Pabėk nuo rūpestėlių.
Vytautas, čempionų vanduo. Vasaros saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas. Uogų vasara ištisus metus. Jūsų romantiškos akimirkos tik dviese. Bičių koldūnai tinka įvairioms progoms. Žalgirio generalinis rėmėjas Olibet. Lažybos lošimo automatai. Skaiva, jokių vestuvių po 10 minučių radio ekranas. M1 laida radio ekranas. Pabėk nuo rūpestėlių.
Vytautas. Čempionų vanduo. Vasarą saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas. Uogų vasara ištisus metus. Jūsų romantiškos akimirkos tik dviese. Vyčių koltūnai tinka įvairioms progoms. Žalgirio generalinis rėmėjas Olibet. Lažybos lošimo automatai. Skaiva, jokių vestuvių po 10 minučių radio ekranas. M1 laida radio ekranas. Pabėk nuo rūpestėlių.
Kitas čempionų vanduo. Vasarą saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas. Uogų vasara ištisus metus. Jūsų romantiškos akimirkos tik dviese. Vičių koltūnai tinka įvairioms progoms. Žalgirio generalinis rėmėjas Olibet. Lažybos lošimo automatai. Skaiva, jokių vestuvių po 10 minučių radio ekranas. M1 laida radio ekranas. Pabėk nuo rūpestėlių.
Mazutas. Čempionų vanduo. Vasarą saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas. Uogų vasara ištisus metus. Jūsų romantiškos akimirkos tik dviese. Vičių koltūnai tinka įvairioms progoms. Žalgirio generalinis rėmėjas Olibet. Lažybos lošimo automatai. Skaiva, jokių vestuvių po 10 minučių radio ekranas. M1 laida radio ekranas. Pabėk nuo rūpestėlių.
Vytautas čempionų vanduo. Vasaros saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas. Uogų vasara ištisus metus. Jūsų romantiškos akimirkos tik dviese. Bičių koldūnai tinka įvairioms progoms. Žalgirio generalinis rėmėjas Olibet. Lažybos lošimo automatai. Skaiva, jokių vestuvių po 10 minučių radio ekranas. M1 laida radio ekranas. Pabėk nuo rūpestėlių.
Kitas čempionų vanduo. Vasarą saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas. Uogų vasara ištisus metus. Jūsų romantiškos akimirkos tik dviese. Vičių koltūnai tinka įvairioms progoms. Žalgirio generalinis rėmėjas Olibet. Lažybos lošimo automatai. Skaiva, jokių vestuvių po 10 minučių radio ekranas. M1 laida radio ekranas. Pabėk nuo rūpestėlių.